Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną turėsime birželio 30 dienos braškinės pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, porą savaičių iki jaunaties, kuri bus Liepos 14 dieną. Kaip visada, prognozę žiūrėkite pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite išsamesnį laikotarpio vaizdą. Na ir daugiau nieko nelaukiam, keliaujam pasižiūrėti, kas mūsų laukia braškinės pilnaties laikotarpiu. Avinai – pagrindinis įvykis avinams braškinės pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums iškrito didysis arkanas imperatorienė. Imperatorienė yra moteris, kuriai nereikia kovoti už savo būvį, kuriai nereikia nieko įrodinėti, jinai džiaugiasi gyvenimu ir pritraukia dar daugiau pozityvo, džiaugsmo ir gausos į savo gyvenimą. Imperatorienė yra puikių perspektyvų ir gausos korta. Kodėl tai yra perspektyvų korta? Nes imperatorienė dažniausiai reprezentuojama nėščia. Ir būtent nėštumas rodo ateities perspektyvas taip, kad bus šeimos pagausėjimas ir kad įmanoma bus iš to vaikelio išauginti sąmoningą, protingą, sėkmingą žmogų, taip. Tai tuo, kuo užsiimsite šias 2 savaitės, gali turėti puikių perspektyvų augimui, ypatingai jeigu tai susiję su kažkokiom tai moteriškom veiklom, estetika. Galbūt jūs, pavyzdžiui, esate meistrė, kuri rūpinasi merginų nagais, plaukais, oda, visos tokios grožio, estetikos veiklos, verslai turės perspektyvą augimui. Jeigu tai maistas, jisai turi būti estetiškai patiekiamas, taip, ta moteriška energetika, arba jeigu jūs dirbate su moterimis, yra kažkokios tai moterų grupės, yra kažkoksai tai emocinis palaikymas. Visi verslai, visos veiklos susijusios su moteriška energetika turės perspektyvų augti. Šita korta rodo, kad atėjo metas parodyti meilę savo. Per šias 2 savaitės palepinkit save būtinai. Ar tai kažkokie tais grožio pirkiniai, bet jokių būdų nebrangus, nes turime retro Merkurijų. Ir jeigu pirksite kažką brangaus, ar tai bus, pavyzdžiui, nekilnojamas turtas, automobiliai, ar planuojate pasidaryti permanentinį makiažą, ar kažkokį tai veido lazerį, ar injekcijas, tai šitaip savęs nelepinkite, čia yra labai negeras laikas tokiam dalykam. Bet kas liečia mini pirkinius, ar šiek tiek atsinaujinti garderobą, kažkokį tai drabužėlį nusipirkti, ar nukeliauti pailsėti, šita korta sako, kad labai svarbus komfortas ir meilė savo. Tai būtent pasistengkite kažkaip tais išreikšti tą meilę savo per šias 2 savaitės. Ar leiskite savo išsimiegoti, ar pasirūpinkit savo išvaizdą, ar pasirūpinkit savo gyvenimo komfortu. Taipogi imperatorienė yra tas žmogus, kuris rūpinasi šeimos nariais. Tai per šias 2 savaitės gali būti tokios situacijos, kur reikės daugiau rūpesčio, dėmesio skirti savo antrajai pusiai arba savo vaikam arba savo tėvams, seneliam. Jeigu esate vyrukas, šalia savęs turėsite tokią imperatorienę, židinio būtent sergėtoją, kuri jums bus labai naudinga. Jinai jūs gali labai paremti per šias 2 savaitės, jinai gali jumis labai pasirūpinti, jūs į ją žiūrėsite tiesiog su meilės kupinomis akimis ir ją žavėsitės. Jeigu esat moteris, jūs pati turite per šias 2 savaitės pasistengti ir būtent taip žydėti, taip. Nenusiskekenkite, ypatingai kas liečia būtent tas vyriškas energetikas, vyriškas atsakomybės. Prisiminkite savo prigimtį ir palepinkit save, ypatingai kai mes turime vasaros laikotarpį, kai turime daugiau saulės, kai gamta bunda ir galime, sakykime, neišleisdami per daug pinigų, tiesiog išeiti į lauką ir pasisemti tos gamtos energijos, atsipalaiduoti, pabūti saulėje, taip kad būtinai skirkite dėmesio savo. Jeigu jums aktualus šeimos pagausėjimas, čia būtent ir gali ateiti naujiena apie šeimos pagausėjimą. Panašu, kad čia skaniai valgysit, turėsit galimybę pailsėti, palepinti kažkaip tai save ir būtent ta moteriška pilnatvės energetika pritrauks į jūsų gyvenimą dar daugiau gražių momentų.
Tai avinukai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite mano elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais ir ten jau jūs galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai pagrindinis įvykis jaučiams. Braškinės pilnaties laikotarpiu. Jautukai panašu, kad jums retrogradinis Merkurijus atneš tam tikras iliuzijas, kadangi jums iškrito taurių septynetas. Ir taurių septynete mes matome daug taurių ir jos visos mus gundo, mums atrodo, kad griebtume visas septynes, bet iš tiesų tai yra tik jūsų iliuzijos fantazija. Gyvenime nėra taip, kad mums tiktų visi partneriai, visi darbai, visos profesijos, visos gyvenamos lokacijos. Jeigu jums atrodo, kad jums tinka viskas, tai yra tik dėl to, kad jūs gerai savęs nepažįstate. Ir va čia prieš imantis kažkokių tai veiksmų, prieš priemant sprendimą apskritai, čia labai svarbu yra atsitraukti nuo savo socialinės grupės spaudimo, atsitraukti nuo kitų žmonių įtakos, nuomonių ir pasikapstyti savyje. Kai jūs savo atsakysite tuos pagrindinius gyvenimo klausimus, taip, kur aš noriu save matyti po 5, po 10 metų, kokios mano vertybės, koks yra mano moralės lygis, kokie yra mano didžiausi troškimai, svajonės, jūs tuomet labai lengvai suprasite, kurias taures reikia pastumti į šoną, o kurią reikia stverti, griebti, taip. Tai jeigu čia turėsit kažką tais pasirinkti, čia labai svarbu nusimti rožinius akinius, pamatyti situaciją realiai, išanalizuoti faktus. Nes čia gali būti, kad taurė jums siūlo vieną, o jūs prisikuriat papildomų naudų, kurių jums niekas nežadėjo, taip? Tai šita korta visada rodo ne tik didelį kiekį pasirinkimų, bet ir tam tikras iliuzijas, kurios jums gali pakišti koją. Jeigu jūs stengsitės kiekvieną situaciją šių 2 savaičių laikotarpyje matyti racionaliai, jeigu jūs stengsitės daugiau pasikapstyti savyje, jums pavyks sėkmingai išsirinkti jums patį tinkamiausią variantą. Ir čia bus įvairiausios situacijos. Galbūt reikia pasirinkti projektą, galbūt reikia apskritai mąstyti, kuria linkme po studijų aš noriu keliauti, ar į kokias studijas aš noriu eiti, taip. Bet čia labai svarbu yra negriebti visų variantų, nes, pavyzdžiui, net jeigu pas jūs ateis daug bendradarbiavimo pasiūlymų, čia labai svarbu atsirinkti 1-2 pagrindinius. Nes jeigu jūs imsitės visų, jūs bereikalingai ištaškysite energiją ir rezultato jūs niekur negausite. Šita korta visada sako, kad reikia pasirinkti maksimum 1 arba 2 variantus. Labai svarbu prieš pasirenkant nusimti rožinius akinius ir matyti faktus, pripažinti savo asmeniškai, kokia yra situacija. Nes kartais mes apsimetam, kad viskas gyvenime yra gerai, nors taip įsivardinus, kokioje stadijoje mes esam, mes galime suprasti, kad iš tiesų mes nesame ten, kur norime būti ir apskritai kaip taip nutiko, kad mes čia esame, o bandome save apgauti, kad mes esame labai geroje situacijoje, taip. Tai kuo daugiau racionalumo, kuo daugiau faktų, jeigu jūs turėsite svarbius pokalbius, kas iš tiesų nėra palanku, mes dabar turime retro Merkurijų, nei darbo pokalbiai, nei kažkokios tai dėrybos, nei kažkokios tai partnerystės, jokių būdų nepirkit nekilnojamo turto, žemės sklypo, automobilių, technikos. Nematysite situacijos aiškiai, nesuprasite prioritetų ir įsigysite netinkamą prietaisą, netinkamą būstą. Eisite į netinkamą darbą, tai geriau būtų, kad jūs apskritai nerizikuotumėt, taip, nesimtumėt naujų projektų. Bet jeigu vis dėlto reikia kažko tais imtis, taip, ir pas jūs ateina tie pasiūlymai, tai nestverkite iškart. Viską labai gerai pasverkite ir paprašykite visų dokumentų, sutartyse turi būti įrašyti patys svarbiausi punktai, kurie jums yra svarbus, taip. Nesitikėkite, kad žmonės laikysis žodinio susitarimo, viskas turi būti pasirašyta,
parašas uždėtas, viskas turi būti oficialiai daroma, aptariama kiekviena smulkmena, taip? Žiūrėkite į šitus dalykus atsakingai. Tai jeigu žiūrėsite realiai, racionaliai ir atsakysite patys savo į pačius svarbiausius klausimus, tuomet pasirinksite teisingą variantą. Tai jautukai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės ir astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai tapę šio YouTube kanalo Magas klubo nariais, jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams braškinės pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, jūs turėsite kažkokią tai labai svarbią komunikaciją. Vat būtent kardų tūzas reprezentuoja pradžias susijusias su rašytinė sakytinė komunikacija. Čia gali būti tokios situacijos, kad jums šauna geniali idėja, kurią svarbu ir toliau vystyti, jos nepaleisti. Čia gali būti labai svarbus elektroninis laiškas, svarbus skambutis, svarbi žinia, kuri pasieks jūs. Taipogi čia gali būti kažkokios tai sutartys, dokumentai, pavyzdžiui, keliausite atsinaujinti savo pasą, keliausite atsinaujinti vairuotojo pažymėjimą. Galbūt čia bus pratęsimas tam tikrų sutarčių, kad ir pavyzdžiui draudimo sutartis, taip. Taipogi kardas visada įneša į situaciją aiškumą. Bet jeigu prieš jūs jautukams buvo korta, kuri reprezentavo daug iliuzijų, daug rūko ir sunku pamatyti tam tikrą šviesą tunelio gale, tai pas jūs kaip tik labai aštrus protas ir viskas matosi labai aiškiai. Jeigu kažkokia situacija galėjo būti neaiški, tai vat per šias 2 savaitės jinai taps aiški. Ar buvo kažkokie tais neaiškus santykiai su tam tikrais žmonėmis, ar nebuvo aišku, kaip vystėsis jūsų karjera. Čia ateina aiškumas į situacijas, kur to aiškumo nebuvo. Jūs suprantate, koks bus pirmas žingsnis, koks bus antras žingsnis, koks bus trečias žingsnis, taip? Nepamirškime, kad kardas yra aštrus įrankis ir va čia jisai gali dėti taškus arba nukirsti tam tikrus ryšius. Jeigu yra žmonės, su kuriais jūs norite santykius nutraukti, šitas kardas tuos santykius gali nutraukti. Jeigu jūs norite su kažkuo padėti tą galutinį tašką, čia jūs padėsite tą galutinį tašką. Ir su tuo ateina vėlgi situacija aiškumas. Jūs suprantate, kad čia pratęsimo jau nebebus, taip? Na ir taipogi šitas įrankis gali kažką taisyti, galbūt čia bus prietaisų kažkokių tais buitinės technikos taisymas arba gali būti metalas kūne. Gali būti, pavyzdžiui, kad keliausite kraujo tyrimus pasidaryti. Čia gali būti lašalinė. Galbūt suskaudo dantį, reikia eiti taisyti, taip. O kažkokie tais ar sveikatos, ar įrangos technikos taisymo darbai taipogi gali būti. Ypatingai mes turime daugiau tokių problemų per retro Merkurijų. Technika genda, reikia atiduoti garantiniam taisymui, prasideda įvairūs kūno skausmai, reikia eiti pasitikrinti, kas čia vyksta, taip. Tai vat kardas svarbi rašytinė sakytinė komunikacija, svarbios žinios, dokumentai, jų atnaujinimas, sutarčių pratęsimas gali būti, svarbios idėjos, kurios jums šauna į galvą, paskutinių taškų dėjimas arba taisymas būtent tam tikrų prietaisų arba jūsų sveikatos. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite pasiklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir kaip visada būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. O mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams braškinės pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai, daugelis jūsų turėsite gimtadienius ir jums būtent iškrito taurių šešetas. Pasižiūrėkite, berniukas, mergaitei
teikia dovaną. Tai vat per šias 2 savaites galite tikėtis dovanų ar kažkokių tais materialių dovanų, bet taipogi tai gali būti ir energetiniai mainai, vat būtent tie emociniai. Kad kažkas tiesiog labai norės jum parašyti žinutę, pasveikinti su gimtadieniu. Šita korta reprezentuoja praeitį, tai yra nostalgijos korta. Vat būtent mes suaugam ir mes prisimenam savo pirmąją meilę, savo klasiokus, grupiokus, mokytojus, kaimynus, taip. Ir vat per šias 2 savaites jūs aplankys nostalgija. Nostalgija yra labai įprastas jausmas, kai mes turime retro Merkurijų. Nes kai planeta keliauja atgal, jinai keliauja į praeitį, natūraliai ir mūsų mintis keliauja į praeitį. Ir būtent per retro Merkurijų mes labai dažnai grįžtam į vietas, kur mes užaugome, kur praleidome paauglystėje, mes pradedam valgyti patiekalus iš savo praeities, mes pradedam klausytis senos muzikos, mes sutinkam daug pažįstamų iš praeities, o čia dar ir jūsų gimtadieniai, tai čia tikrai nenuostabu, kad pas jūs atkeliaus vat būtent informacija, žinutės iš žmonių, kurių jūs ilgą laiką nematėte ir jie gali atsirasti, pavyzdžiui, tiesiog, kad palinkėtų jums gražaus gimtadienio. Viena problema, kad per retro Merkurijų mes pradedam labai idealizuoti praeitį. Mūsų smegenys blokuoja negatyvius prisiminimus ir mums atrodo, kad praeitie tai viskas buvo nuostabu. Ir jeigu čia pas jūs atkeliaus jūsų buvęs, jūsų buvusi partnerė, taip, tai čia labai svarbu yra neidealizuoti to. Prisiminkite, kad buvo priežastis, dėl kurių jūs išsiskyrėte ir čia labai naudinga būtų prisiminti, kad neverta to ryšio atkurti, neverta bandyti iš naujo, nes vėlgi retro Merkurijus daug iliuzijų. Kai tik tai Merkurijus pradės rugpjūčio mėnesį keliauti į priekį, jums vėl tie rožiniai akiniai nuo akių nukris ir jūs suprasite, kad štai kodėl aš su to žmogumi išsiskyriau, štai kodėl mums yra nepakeliui, taip. Tai šita korta jums gali sukelti nostalgiją, žmonės iš praeities, patiekalai iš praeities, praeities muzika, lokacijos, kuriuose jūs užaugote, taip, galbūt jūs į tas vietas grįšite. Čia gali būti dovanos, vat būtent, kad kažkas jums norės įteikti dovaną. Na ir taipogi, jeigu tai nesusijęs su praeitimi, tai turėsite kažkokį žmogų, į kurį galėsite atsiremti. Vat būtent šita korta rodo, kad jūs nesate vienas viena, kad čia bus žmogus, kuriam jūs galėsite atsiverti, kuriam jūs galėsite pasiguosti ir tas žmogus nuoširdžiai rūpinasi jumis. Tam žmogui nuoširdžiai yra svarbu, kas vyksta jūsų viduje ir kas vyksta jūsų gyvenime. Vienintelis dalykas, į ką reikia atkreipti dėmesį, kad tie energetiniai mainai cirkuliuotų. Jeigu tik kažkoksai tai žmogus jums parodo dėmesį, nori jūs nustebinti, nudžiuginti, kažką tais padovanoja, parašo, paklausia, kaip jums sekasi, tai nepamirškite duoti tą savo energiją atgal, taip, nepamirškite to žmogaus ir užkurkite vat būtent tą energetinę cirkuliaciją. Nes kai mes daug imam ir neduodam, tada gyvenimas pradeda iš mūsų atimti, taip, per tam tikrus technikos gedimus, per tam tikras baudas. Nes kitu būdu mes nelinkę kitiems žmonėms nieko atiduoti, taip. Tai va šita korta visada sako, kad gyvenimas eisis lengviau, sėkmingiau, jeigu jūs pasistengsite gražinti tą energiją tiem žmonėm, kurie bando iš tiesų jumis rūpintis. Tai va tokia graži emocinių energetinių mainų korta iškrito jums. Tai vėžiukai, linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai, pagrindinis įvykis liūtams braškinės pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jums iškrito didysis arkanas įsimylėjėliai.
Ir tai yra būtent dvynių zodiako ženklo korta. Dvyniai pas mus yra 2 žmonės. Šita korta visada rodo 2 medalio pusės. Kairė dešinė, juoda balta, rizikuot, nerizikuot. Gali būti, kad per šias 2 savaitės turėsite priimti svarbų sprendimą ir dažniausiai jisai būna vertybinis. Kad jeigu eisiu tuo keliu, reiškia mano vertybės yra tokios, jeigu aš pakreipsiu savo gyvenimą kitą linkmę, reiškia mano vertybės yra tokios. Čia labai dažnai būna įpintos būtent tos mūsų vertybės, moralės lygis, kas man iš tikrųjų gyvenime yra svarbiau, pavyzdžiui, meilė ar pinigai. Pinigai ar savirealizacija. Laisvė ar buvimas poroje, taip. Čia gali tekti priimti svarbų sprendimą. Komfortas svarbiau ar augimas. Taipogi įsimylėjėliai būtent yra porinė korta, taip, 2 žmonių, dėl to čia gali būti kažkokios tai svarbios dėrybos, susitikimai, tai gali būti verslo partnerystė, tai gali būti asmeniniai santykiai. Kažkam iš jūsų tai gali būti asmeninių santykių tema, kad daugiau laiko skirsite meiliai, daugiau laiko skirsite vienas kitam. Jeigu tai yra naujos pažintis, tai nėra geras laikas, kadangi mes turime retro Merkurijų. Kai Merkurijus keliauja atgal, pas mus ant akių yra rožiniai akiniai ir mes nematome žmogaus realiai, koks jisai yra. Ir labai greitai, kai Merkurijus pradeda eiti į priekį, šiuo atveju rugpjūčio mėnesį, jūs galite pamatyti, kad tas žmogus yra absoliučiai ne jūsų tipažo, vertybės labai skiriasi ir kaip jūs galėjote taip paslysti, taip. Būtent tokios mintis gali pas jūs atkeliauti dėl to, kad susipažinote su tuo žmogumi per retro Merkurijų. Tai geriau net nedėti pastangų, jeigu ateina kažkokie tais vyrai, moteris į jūsų gyvenimą per retro Merkurijų, nes jie, neužsibūna ilgam laikotarpiui. Bet jeigu jūs jau ilgą laiką turite tos santykius, tai čia gali būti, kad jūs vėl turėsite fazę, kai galėsite skirti vienas kitam daugiau laiko ir būtent kai meilė atkeliaus į pirmą planą. Bet taipogi, kadangi tai yra dėrybų korta, tai labai dažnai būna tam tikros pirkimo pardavimo sutartys. Aišku, per retro Merkurijų jokių būdų neperkam žemės sklypo, būsto, nekilnojamo turto, prietaisų, įrangos. Negeras metas tokiem pirkiniam, labai suklyst galima ir labai didelę pinigų sumą išmesti į balą. Bet kadangi žmonių atidumas dingsta, tai jeigu jūs esat pardavėjai arba jūs planuojat parduoti savo kažkokį tai būstą ar sklypą, tai yra didelis šansas, kad jūs jį parduosite greitai ir sėkmingai ir lengvai, vien dėl to, kad, kaip ir minėjau, žmonių atidumas per retro Merkurijų dingsta ir jie tiesiog labai greitai, lengvai gali įsigyti būtent jūsų tą turtą. Tai pirkimui netinkamas metas, bet pardavimas gali būti žymiai lengvesnis. Tai čia arba teks priimti vertybinį kažkokį tai sprendimą, kurią pusę rinktis, kurį kelią rinktis, taip, arba čia bus tam tikros dėrybos, pirkimo pardavimo sutartys, arba bus daugiau dėmesio savo antrai pusiai ir jūsų meilės ryšiui. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių 12 zodiako ženklų prognozių Liepos mėnesiui. Ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės, pagrindinis įvykis mergelėms, braškinės pilnaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito taurių riteris, panašu, kad turėsite tokią kūrybingą, svajingą nuotaiką šių 2 savaičių laikotarpyje. Kadangi mes matome, kad žmogus joja ant žirgo, tai reiškia, kad tempas yra greitesnis negu einant pėstute, taip? Ir reiškia, kad įsibėgės kažkokie tai kūrybiniai, emociniai dalykai šių 2 savaičių laikotarpyje. Jeigu turite santykius, tie santykiai gali palypėti laipteliu aukščiau.
Galbūt jūs daugiau laiko skirsite santykiam, jų augimui, galbūt tai bus sužadėtuvės, galbūt tai bus vestuvės, pirmą kartą prisipažinsite viens kitam, kad mylite, gali būti žinia apie šeimos pagausėjimą, gali būti kraustymasis gyventi kartu. Va tas jausmas, kad jūs santykiuose augate, taip? Taipogi, jeigu nesate įsipareigoję, čia žmogus gali pradėti jūs kviesti į pasimatymus, rodyti dėmesį. Bet jeigu jūs su šito žmogumi susipažinsite būtent per retro Merkurijų, tai yra Liepos mėnesį, tai tuomet nesitikėkite iš šio žmogaus per daug, nes kai Merkurijus pradės eiti į priekį rugpjūčio mėnesį, jūs pamatysite žmogų iš visai kitos pusės ir galite labai nusivilti. Bet jeigu jūs jau su šito žmogumi buvote susipažinę anksčiau, tai va čia jūs galite pamatyti, kad jisai rodo daugiau iniciatyvos, kad jisai yra įsimylėjęs, taip. Kas esate kūrybinių profesijų atstovai, čia pas jūs gali būti tiesiog labai stipri atgimusi kūrybinė gyslelė, jums norėsis kurti seksis lengvai. Čia gali būti kažkokie tais kūrybiniai projektai, jeigu jie kurį laiką stovėjo vietoje, nejudėjo, tai čia jie gali pajudėti. Būtent tai reprezentuoja žirgas, taip, kad pagaliau yra tas prasimušimas, kad yra judėjimas į priekį. Na ir taipogi šita korta susijusi su vandens stichija. Jeigu jūs neturite asmeninių santykių, jeigu jūs nedirbate kūrybinėje srityje, tai šita korta sako, kad galite važiuoti prie vandens telkinių, upės, ežerai, jūros, vandenynai, net ir baseinai, pirtys, spa, taip. Taipogi čia gali būti, kad turėsite laisvo laiko, kurį skirsite savo kūrybiniams hobiams, net jeigu darbas jūsų nesusijęs su kūryba. Tai va čia gali būti, kad turiu atostogas, turiu laisvą dieną, keliauju į kino teatrą, keliauju į parodą, keliauju į muziejus. Galbūt kažkokie tais hobiai iš vaikystės, kuriems gerai sekėsi. Čia gali būti malonus išėjimas su savo draugėmis, su šeimos nariais, būtent kai galima atverti širdį, sustiprinti tą ryšį ir palaikyti vienas kitą. Na ir tai yra meilės atsipalaidavimo korta, tai panašu, kad per šias 2 savaitės jūs sugebėsite atsipalaiduoti, būtent galbūt gamta atpalaiduos, galbūt asmeniai santykiai atpalaiduos, galbūt kažkokie tais kūrybiniai dalykai atpalaiduos. Ir čia labai svarbu yra daryti tai, kas jums miela širdžiai. Šitas riteris nėra pareigų riteris. Jisai nedaro, nes privalau daryti, nes reikia padaryti, nes kažkas tikisi to iš manęs. Šitas riteris visada kalba apie tai, kad aš myliu savo darbą, aš myliu savo artimuosius, aš myliu gyvenimą, man patinka gulėti prie jūros, aš keliauju prie jūros ir guliu, ir atsipalaiduoju ir mėgaujuosi gyvenimu. Tai tokia kūrybinga, svajinga atsipalaidavimo korta iškrito jums. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių 12 zodiako ženklų prognozių Liepos mėnesiui. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms braškinės pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas bokštas. Panašu, kad retro Merkurijus atneš tam tikrų netikėtumų šių 2 savaičių laikotarpyje. Ir būtent kodėl negeras metas, pavyzdžiui, pradėti kažką naujo per retro Merkurijų, nes visi planai keisis. Kažkas tai sustos, kažkas tai iš jūsų gyvenimo išeis, kažkas pakeis nuomonę, su kažkuo susipyksite, galbūt dėl jūsų šeimos narių tie planai turės keistis. Tai ir jums iškrito tokia korta, kuris sako, kad teks išeiti iš komforto zonos, būti lankstiems, nes tai, ką suplanavote,
gali tekti nukelti, atšaukti, nes būtent čia mes matome griūnantį bokštą. Bokštas yra mūsų komforto zona. Ir kai mūsų komforto zona griūna, tai rodo, kad kažkas mums nepatogu. Mes jau buvom susiplanavę, mes jau atsipalaidavom, dabar vėl reikia įsitempti, vėl mąstyti, ką ir kaip čia sutvarkyti, taip. Tai laukite netikėtumų, kažkas gali eiti ne pagal planą, bet svarbiausia nenukabinti nosies, būti lankstiems ir nebijoti išeiti iš komforto zonos. Taipogi, kai bokštas griūna, jisai griūna dėl to, kad pamatai nebuvo tvirti. Ir va čia, jeigu kažkokie tai žmonės išeis iš jūsų gyvenimo, jeigu išeisite iš darbo, jei su kažko susipyksite, jeigu kažką norėsite užblokuoti, šios situacijos nutiks tik dėl to, kad pamatai nebuvo tvirti. Tai reiškia, anksčiau ar vėliau tai būtų sugriuvę. Jeigu santykiai yra tvirti, šita korta tų santykių nesugadins. Taip kad nebijokite, jeigu turite kažką tai mylimo svarbaus ir kad tai grius. Tai tikrai negrius, jeigu pamatai buvo tvirti. Jeigu pamatai nebuvo tvirti, tai sugrius ir jūs turite tiesiog priimti tai ir padėkoti gyvenimui už tai, kad pagaliau jums parodė, kokia čia iš tiesų yra ta situacija. Nes čia neverta daugiau dėti pastangų, anksčiau ar vėliau tai būtų sugriuvę, taip. Bokštas elementariai kažkam iš jūsų gali reprezentuoti būsto reikalus. Na, pavyzdžiui, reikia persikraustyti, reikia būstą parduoti, galbūt tai yra kraustymasis net į kitą miestą ar į kitą šalį, galbūt tai yra būsto remonto reikalai. Bet jeigu tokių būsto situacijų neturite, tai žinot, kažkam iš jūsų gali tiesiog pasikoreguoti vienos dienos planas, o kažkam gali tekti koreguoti ir netgi visas 2 savaitės. Pavyzdžiui, būna, kad jūs prisėmėt klientų, susiplanavot, kad jūs dirbsite 5 dienas per savaitę ir netikėtai jūs peršalate, ar turite kažkokią tai alerginę reakciją, ar kitų sveikatos problemų, ar, pavyzdžiui, jūsų vaikai suserga ir nėra kam jų prižiūrėti ir jūs suprantate, kad viskas. Jūs turėjote tą planą, jūs buvote tam tikroj komforto būsenoj, kad viskas aišku, ką aš darysiu, kada kelsiuos, kur būsiu. O čia tokia situacija, kad viskas, jums reikia rašyti visiems klientam, atsiprašinėti, kad dabar keletą dienų aš jūsų negaliu priimti, reiškia, jeigu planavote, kad šeštadienį, sekmadienį nedirbsite, jau teks dirbti, nes kitaip nėra kur tų klientų įterpti, taip. Tai gali būti tokios įvairiausios situacijos. Per retro Merkurijų mūsų dėmesys dingsta, dėl to būkite labai atsargus virtuvėje su aštriais įrankiais ir žinoma vairuojant kelyje taipogi reikia atidumo. Jeigu būtent nenorite netikėtų avarijų ar įsipjovimų, tai būkite atidesni, mąstykite kelyje ne tik apie save, bet ir apie kitus vairuotojus. Būdami atidesni, jūs galite apsaugoti ne tik save, bet būtent ir tuos vairuotojus. Ne visi žino, kad yra retro Merkurijus, ne visi supranta, kad jų atidumas tikrai kenčia, o jūs galite sustrateguoti, apmastyti ne tik savo, bet ir jų žingsnius. Žmonės pradeda mėtytis, persirikiuoja iš vienos eilės į kitą, grįžta atgal, susigalvoja įvairiausių rizikingų manevrų, bet per retro Merkurijų jie gali atnešti labai daug žalos. Tai jūsų atidumas, jūsų lankstumas ir gebėjimas išeiti iš komforto zonos padės jum lengviau, pozityviau žiūrėti į tas situacijas, kurios gali netikėtai pas jūs atkeliauti. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Taipogi, kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams braškinės pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, kokia aktyvi korta jums iškrito? Lazdų tūzas. Tai yra pradžių korta ir būtent tų veiklų, tų reikalų, kurie yra ugningi, fiziniai, aistringi.
Šita korta sako, būkite drąsūs, ženkite pirmus žingsnius, tai yra lyderių energetika. Labai pagirtinos bus absoliučiai visos fizinės veiklos. Norite keliauti, keliaukite. Užsimanote sportuoti, sportuokite, judėkite, vaikščiokite, šokite. Čia taipogi gali būti ir noras, ugninga energetika, ta motyvacija. Užsimanysite galbūt pasitvarkyti namuose, kažkokį tai mini remontą pasidaryti, kažką atnaujinti, atšviežinti. Tai yra aistringa korta, kuri gali jumise pažadinti aistrą būtent savo partneriui. Jeigu esate ilgalaikiuose santykiuose, aistra gali vėl pabusti. Jeigu yra nauji santykiai, tai tie santykiai vėlgi gali turėti tą aistringą periodą, kai atrodo, kad turiu laiko ir santykiam, ir karjerai, ir namiškiam turiu laiko, ir sportui turiu laiko, ir turiu tiek daug energijos, kad nežinau, kur ją dėti, taip. Bet šita korta sako, nesuskistėkite, neišsigąskite, imkitės iniciatyvos, rodykite save. Darykite daug, nes būtent šių 2 savaičių laikotarpyje jums pavyks pasiekti tų užsibrėžtų tikslų. Šita ugninga energetika jums duos labai daug energijos sveikatos ir per tą patį laiką jūs padarysite žymiai daugiau negu įprastai. Tai čia labai svarbu nelaukti, kol kažkas jums kažką pasiūlys, atneš ant lėkštutės. Čia jeigu tik ateina kažkokios tai svajonės, troškimai, iškart rizikuokite, bandykite, gyvenkite šią dieną ir labai naudinga bus, jeigu jūs daugiau laiko skirsite sportui ar kitom aktyviom veiklom. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes, kaip visada, pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams braškinės pilnaties laikotarpiu. Šauliai jums iškrito lazdų devynetas. Lazdų devynete mes matome vyruką su aprišta galva, jisai jau yra, sakykime, gyvenimo mėtytas. Ir čia jau jam tampa sunku tai, ką jisai daro. Gali būti, kad jums fiziškai bus sunkios tam tikros užduotis veiklos arba emociškai. Ir čia labai svarbu, kad jūs tų dalykų nemestumėt, o pabaigtumėt iki galo ir jūs tuomet tikrai džiaugsitės tuo rezultatu. Ir būtent mes matome lazdą vaikino rankoje. Ta lazda yra jūsų atrama parama, kuri jums padės per visą tai praeiti. Net jeigu dabar atrodo labai sunku, neįdomu, jums pavyks tai užbaigti. Ir šita korta visada labai rekomenduoja nemesti viso to darbo, nes tai yra devynetų korta. Mažieji arkanai pas mus sunumeruoti iki 10. 10 jau yra ta pabaiga. Tai reiškia, jūsų laukia tas vienas ar keletas žingsnių iki pabaigos. Ir dabar yra tikrai netinkamas metas visą tai mesti. Ar aplinkiniai šeimos nariai jums suteiks tą paramą, ar jūs patys savo suteiksite paramą, būtent jūsų praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos, taip, visa tai jums padės per tai praeiti. Jūs galite praeiti daugiau, negu jūs įsivaizduojate. Na ir taipogi mes čia matome sieną pastatytą iš lazdų. Tai čia jums gali būti aktualus sienos momentas šių 2 savaičių laikotarpyje. Asmeninė siena, tai yra jūsų asmeninis ribos. Galbūt jūs norėsite nubrėžti tam tikras ribas, nes žmonės pradės kištis į jūsų asmeninius reikalus ar į šeimyninius reikalus, kurie jų neliečia. Tai čia labai svarbu yra nebūti patogiems, o drąsiai nubrėžti ribą, kad manęs tai netenkina, nenorėčiau šitų reikalų su jumis aptarinėti, kalbėkime apie darbą, o ne apie asmeninius santykius, taip. Nepabijokite nubrėžti tokių ribų. Na ir taipogi, kokia dar siena gali būti? Tai gali būti valstybės siena, kad jūs skirsite kitos šalies sieną. Tai reiškia, kad šita korta taipogi gali reprezentuoti keliones, kad jūs kažkur keliausite į kitą šalį.
O galbūt kažkas skiria jumis nuo kitų žmonių, va ta siena, taip. Galbūt jūsų šeima yra vienoje šalyje, o jūs vienas esate kitoje šalyje. Ir jūs galbūt pradėsite žiūrėti, kas vyksta ten, kur mano šeimyna gyvena. Kaip man juos pasiekti? Galbūt jūs neturite galimybės jų pasiekti. Ir kažkokios tai kalbos, kažkokios tai mintis susijusios su ta siena gali būti jums labai aktualios šių 2 savaičių laikotarpyje. Bet labai dažnai čia būna tokios situacijos, kad žmogus jau yra nudegęs nuo kitų žmonių ir jisai lengvai taip nepasitikė žmonėmis pažįstamais, jisai taip lengvai neatsiveria, nėra toks patiklus, tai viskas gerai. Čia yra, sakykime, gera savybė. Reikia suprasti, kam galima atsiverti, kam negalima, taip. Tai čia gali būti pas jūs toksai nepatiklumo jausmas šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai užakcentuojam dar kartą viską. Jeigu kažkokie darbai neįdomus, sunkus, tiesiog pailsėkite. Pakeiskite savo mintis nuo darbo kitą kryptimį. Galbūt pasižiūrėkite kokį filmą, serialą, pasivaikščiokite gamtoje, pabendraukite su draugais, kad šiek tiek pakeistume tą savo minčių fokusą ir tuomet jau bus lengviau grįžti prie darbo ir visą tai užbaigti. Ypatingai jeigu turime gerą orą, o jums reikia dirbti, tai būna labai sunku, taip. Bet šita korta sako, atsipūskite, bet nemeskite viso to, ką jūs jau padarėte, nes jūs artėjate finišo linijos link. Kai visą tai padarysite, užbaigsite, jūs didžiuosite savimi, ar tai yra knygos rašymas, ar tai yra kažkokie tais projektai darbe, ar tai yra tam tikri etapai jūsų asmeniniam versle, jūs sugebėsite su tuo susitvarkyti. Nebūtina per šias 2 savaitės visiems atsiverti 100%. Jeigu jūs jaučiatės prie tam tikrų žmonių nekomfortiškai, ar jums jie įtartini, atsiribokite, nusibrėžkite tą sieną. Jeigu kažkas lenda jūsų asmeninius reikalus, irgi taktiškai parodykite, kad tai jų neliečia. Na, o jeigu turėsite galimybę keliauti į kitą šalį, kirsti kitos šalies sieną, tai nepamirškite, kad mes turim retro Merkurijų, dėl to pasiruoškite 200% tai kelioniai. Ar yra papildomi traliukai užsienyje, ar turite Europos sveikatos draudimo kortelę, įsigykite interneto ryšį užsienio šaliai. Visi šitie dalykai jūs gali apsaugoti nuo netikėtų situacijų, kurios gali labai pabloginti jūsų kelionę. Tai tiesiog, kad nuotaika kelionėje būtų puiki, pasiruoškite viskam iš anksto ir jeigu kažkas nutiks, jūs žinosite labai greitai, kur kreiptis, kur skambinti, interneto ryšys bus ir jūs suprasite, kad nieko tokio, šiek tiek uždelsime, bet po valandos ar 2 problema bus išspręsta ir mes toliau keliausime atostogauti, taip? Tai pasirūpinkite visais šitais atsarginiais variantais, kad jeigu kažkas nutinka, ką aš darysiu, į ką kreipsiuos, ar turiu papildomai pinigų likusių kortelėje, ar turiu grinų pinigų, ar nepamiršau paso. Visi šitie dalykai bus labai labai svarbus. Bet tikrai keliaukite, jeigu yra tokia galimybė, bet pasiruoškite kelioniai labai labai atsakingai, nes kad kelionė eis ne pagal planą, tai čia yra beveik 99%. Bet ilsėtis reikia, taip kad jeigu yra galimybė keliauti, tai keliaukit. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Megas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Ožiaragiai, pagrindinis įvykis ožiaragiams braškinės pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums pati korta kaladėje apsivertė ir tai yra didysis arkanas šventikas. Ir čia mes matome vyrą soste, kuris turi įtaką, kuris yra išmintingas. Ir tik nuo jo priklauso, jūs gausite raktą ar ne. Tai reiškia, kad šitam vyrui reikia įtikti.
Tai reiškia, kad jisai kontroliuoja tam tikrą prasme jūsų gyvenimą. Ir vat per šias 2 savaitės čia gali būti, kad turėsite svarbių reikalų susijusių su valstybinėm institucijom, tai gali būti VMI, Sodra, tai gali būti kažkokie tais vizų reikalai, leidimų gyventi, studijuoti užsienyje. Čia gali būti aplikavimas į tam tikras mokslo įstaigas ir laukimas vat būtent tų rezultatų. Ką jums tas šventikas pasakys? Jisai jums duos tą raktą, jums pavyks gauti vietą toje mokymosi įstaigoje ar ne, taip? Tai yra labai tradicinė korta, jinai susijusi su religija, su mokslu, su žiniomis. Ir va čia gali būti, kad arba jūs studijuosite, arba jūs būsite va tas va šventikas mokytojas mentorius, pas kurį eis kiti žmonės. Galbūt jūs padėsite mokytis savo šeimos nariams. Bet va tas va žinių išminties simbolis čia yra labai stiprus. Taipogi visi religiniai dalykai. Keliaujate į šventyklą, į bažnyčią, čia gali būti, jeigu turėsite vestuves, tai čia gali būti poros pamokėlės bažnyčioje, taip, čia gali būti krikštynos, čia gali būti tiesiog nuėjimas į mišias, gali būti ir jūsų darbdavys, kuriam turite įtikti, jeigu jums labai reikia darbo ir jūs žinote, kad negeras, nepalankus laikotarpis ieškotis darbo, bet nors keliems mėnesiams jūs norite užsidirbti, taip, tai čia jūs galite eiti į darbo pokalbį ir būtent jūs turite įtikti tam šventikui, parodyti save iš pačios geriausios pusės, kad jisai jūs priimtų į darbą, kad jisai jums duotų tą raktą, taip. Tai gali būti kažkokios situacijos, kur viskas priklauso nuo to, ar gerą ar blogą įspūdį paliksite šventikui. Čia gali būti ir jūsų darbdavys. Kadangi tai yra tradicinė korta, būtent tų senovinių pažiūrų, tai čia labai svarbi yra hierarchija. Todėl labai svarbu, taip sakant, nešokti aukščiau bambos, suprasti savo vietą toje visoje grandinėje. Jeigu jūs esate darbuotojas, o ne vadovas, tai nesistengkite vadovauti, nes tokiose organizacijose ir šitam darbdaviui, šitam vadovui tai nepatiks. Nes jisai į jūs žiūri kaip į mokinuką. Jūs atėjote, pavyzdžiui, į tokią darbo vietą, į tokią organizaciją, kur labai aiškus vaidmenų pasiskirstimas, yra daug įvairiausių grandinių vadovų ir visi supranta, kas ką turi daryti. Ir jeigu jūs esate tas toksai revoliucijų mėgėjas, kad atėjau į vieną poziciją, o dabar aš noriu pasiūlyti stipres idėjas ir tikiuosi, kad vadovybė mane klausys, tai čia greičiausiai jūs būsite nesuprasti, nes jūs šoksite aukščiau bambos, taip? O šita korta visada sako, čia gali būti tas šventikas netgi jūsų, pavyzdžiui, šeimos narys kažkoksai tai. Ir jeigu jūs esate labai toksai įdomus žmogus, ta balta varna, ir jūs per šias 2 savaitės su šituo šventiku susitiksite, tai jisai jums gali, pavyzdžiui, skaityti tos moralus, kad kodėl tu čia šitas spalva nusidažei plaukus, kodėl pas tave nosyje auskaras, kam tau ta tatuiruotė, su kuo tu čia susitikinėji, kada tu susirasi normalų rimtą darbą, man gėda prieš kaimynus, taip, tokios visos replikos. Tai gali būti, kad šventikas jums išsipildys būtent ir per šią perspektyvą, taip, bet čia jau tuomet turėkite omenyje, kad nesvarbu, ką šventikas sako, jūs turite elgtis taip, kaip jums yra gerai, taip, kaip jums yra komfortiška. Bet gerbkite tą žmogų, ypatingai jeigu jisai yra vyresnis. Nepradėkite ginčytis, kovoti su savo tėčiu, su savo seneliu, taip, su savo dėdėmis. Čia labai svarbu yra išmokti parodyti pagarbą, net jeigu jums atrodo, kad tas žmogus jos nevertas. Tai tiesiog išklausykite to šventiko, padėkokite už patarimą ir vis tiek eikite ir darykite taip, kaip jūs manote, kad reikia daryti. Bet veltis į ginčus čia nėra prasmės, čia yra tiesiog toks požiūris į gyvenimą, ta hierarchija, tradicijos, paklusnumas darbe. Taip, kad jeigu jūsų tai netenkina, tai tiesiog reikia keisti darbą ar apriboti bendravimą su tokiais žmonėmis, taip. Bet čia kalbant iš tos negatyviosios perspektyvos.
O šiaip dažniausiai šventikas mum atneša mokslus, arba kad mes patys turime tapti mokytojais, mentoriais. Jeigu jūs esate apskritai pasiklydęs savo gyvenime, tai čia naudinga yra ieškotis tokių išmintingų mentorių, kurie galėtų jums padėti jūsų tame kelyje. Ar tai yra karjera, ar tai yra asmeniniai santykiai. Ir ta mentorystė gali būti tiek asmeninė, tiek, pavyzdžiui, tiesiog žmogus, kurio jūs klausote socialiniuose tinkluose. Čia nesvarbu, ar tai yra virtualu, ar tai yra realu, bet ieškokite išmintingų žmonių, kurie jums gali kažkaip tais padėti. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas astrologinės, tarologinės savęs pažinimo paslaugas galite rasti elektroninėje parduotuvėje. Jeigu yra aktualu, tai Liepos mėnesio išsames prognozes 12 zodiako ženklų galite pasiklausyti tapę Magas klubo nariais. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai pagrindinis įvykis vandeniams braškinės pilnaties laikotarpiu. Vandeniai pas jūs pats darbymetis, daug atsakomybių, daug veiklų, jums iškrito lazdų 10, pasižiūrėkite, kiek daug lazdų vyrukas tempia ir kokiu greitu žingsniu jis keliauja į priekį, taip? Tai čia per šias 2 savaitės galite turėti daug atsakomybių, daug užduočių, daug klientų. Galbūt, pavyzdžiui, kolegos išeina atostogų ir jums tenka padaryti ne tik savo darbus, bet ir kolegų. Taip, būtent tie pavadavimai, kurie būna vasaros metu, gali ant jūsų pečių uždėti labai daug darbo. Net jeigu jūs nedirbate, čia jūs turėsite daug užduočių, daug atsakomybių ant savo pečių. Būtent mes matome, kad šitas vaikinukas pasidėjęs tas lazdas ant peties. Tai čia tos atsakomybės, kurios gali slėgti jūsų pečius, taip? Ir kai yra toksai didelis krūvis, čia labai svarbu nepamiršti savo sveikatos. Nes jeigu žmogus taip dirbs ilgą laiką, tai prives prie sveikatos problemų. Jeigu toks krūvis yra vienkartinis, ten keletą dienų ar porą savaičių, tai nieko tokio, bet jeigu jūs tokiu krūviu keliausite, sakykime, visą mėnesį ar visą vasarą, tai galite turėti rimtų sveikatos sutrikimų, o mes to tikrai nenorime, taip? Dėl to, kai šita korta iškrenta, kokie yra patarimai? Yra žmonių, kurie nepasitikė kitais, dėl to viską tempia ant savo pečių. Jeigu jūs esate toksai žmogus, čia jums yra žinutė, kad atėjo metas išmokti atiduoti dalį užduočių kitiem. Tikrai nėra taip, kad jums reikia daryti visą šitą. Kad kiti žmonės jums tame negali padėti, kad jie nieko nesupranta, tikrai ne. Iš tiesų, tie tikrieji jūsų darbai gali būti tik tai 20%. Kitus 80% gali padaryti ir jūsų kolegos, ar jūsų šeimos nariai, ar jūsų darbuotojai. Taip kad neapsiimkite daugiau darbo, negu iš tiesų jums reikėtų. Jeigu jums vadovybė tiek darbų užkrauna, mokėkite su jais komunikuoti ir pasakyti, reikia nusistatyti prioritetus, kurie darbai jums yra patys svarbiausi, o kurie gali palūkėti, nes būtent per 2 savaičių laikotarpį aš tikrai nespėsiu padaryti viso šito. Taip kad pasiplanuokime. Na ir taipogi mokėkite prašyti pagalbos, jeigu iš tiesų darbe yra didžiulis užimtumas ir jūs niekaip negalite tos situacijos pagerinti, tai tuomet bent jau prašykite, kad jums šeimos nariai namuose padėtų. Tai yra tvarkymasis, maisto gaminimas, skalbimas, lyginimas, taip, kad visa tai būtų jau padaryta, nes tikrai jums reikia bent valandos ilgesnio poilsio, daugiau miego, meditacijų, kvėpavimų kažkaip, kad nuimti nuo savęs tą stresą ir įtampą. Tai čia labai svarbu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį į savo sveikatą ir mokėtumėt teisingai valdyti būtent šitas atsakomybės arba šitą darbinį krūvį. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas astrologinės, tarologinės savęs pažinimo paslaugas
galite rasti elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais. Ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims braškinės pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas Saulė. Na, Saulė pas mus rodo ir pozityvumą, gerą nuotaiką, gerą stiprią sveikatą, galimybę pailsėti, galimybę pasideginti, galimybę praleisti daugiau laiko gryname ore. Svajonės pildosi, atrodome gražiai, esame charizmatiški, šarmingi, taip. Mes esame pastebėti, pamatyti, nes Saulė yra matomas dangaus kūnas, nuo jo nepasislėpsi, taip. Tai va šita korta gali rodyti, kad per šių 2 savaičių laikotarpį jūs galite būti pastebėti tiek savo versle, tiek savo samdomam darbe, tiek kaiminystėje, tiek mokymosi įstaigose. Čia galite būti išskirti iš minios. Jeigu jums svarbus žinomumas dėl jūsų darbo, tai čia pamastykite apie marketinginę kampaniją. Tai yra vaikų korta. Kažkam tai gali būti žinia apie šeimos pagausėjimą ar daugiau laiko praleisto su vaikais, bet taipogi čia labai svarbus yra ir jūsų pačių vidinis vaikas. Pasistengkite per šias 2 savaitės padaryti kažką, ką jūs mėgdavote daryti vaikystėje. Ar jūs jau ilgą laiką nevalgėt kažkokio tai patiekalo iš vaikystės, ar jūs turėdavot vaikystėje kažkokias tai įdomias veiklas, kurias apleidote, taip, tai pamastykite, kaip jūs galite pradžiuginti tą savo vidinį vaiką, nes šita korta yra labai džiaugsminga, mes darome kažką, kas tiesiog mus taip stebina, kaip stebindavo kalėdų senelis, taip. Tai yra tokia stebuklo korta, kad wow, kuo mes vyresni tampame, tuo mažiau mes to wow efekto gauname, mes prie visko priprantame, net ir patys brangiausi pirkiniai mums atrodo tokie įprasti, mūsų per daug nedžiugina, taip. O va čia jūs turite pasistengti pabudinti tą savyje tokią mažo vaiko nuostabos energetiką. Kažkam iš jūsų tai gali būti elementariai, kad keliausite, kur šilta, kur yra saulė, kur galite pasideginti, pasišildyti. Gali būti gijimo procesas, nes čia yra gera nuotaika, tai reiškia, kad jūs galite pagaliau gyti. Finansinė situacija yra gera, kai iškrenta saulė. Net jeigu tų pinigų mažai, bet jūs užsiėmė kitais reikalais, būtent kaip vaikystėje, taip, nesvarbu, kiek ten būdavo tų pinigų, vis tiek ta galimybė praleisti daugiau laiko gryname ore, užsiimti įdomiom veiklom, tiesiog mus priverčia pamiršti apie tą finansinę situaciją. Tai džiaukitės gyvenimu, prisiminkite savo vidinį vaiką, nebijokite parodyti savęs, nes saulytė šviečia iš toli ir labai stipriai. Tai panašu, kad tikrai turėsite ne vieną priežastį džiaugtis šių 2 savaičių laikotarpyje. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės braškinės pilnaties laikotarpiu. Visas tarologinės, astrologinės, savęs pažinimo paslaugas rasite elektroninėje parduotuvėje. Kam yra aktualios mėnesio prognozės, tai kviečiu tapti Magas klubo nariais, ten jūs jau galėsite paklausyti išsamių Liepos mėnesio prognozių 12 zodiako ženklų. Na ir taipogi būsiu labai dėkinga už bet kokio tipo aktyvumą šiame kanale. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.